matėt, buvo labai sunkios rungtynės ir realiai ir aš supratau, ir man labai nervingos ir visiems buvo. Nes mes supratom šitų rungtynių svarbą, kad visos rungtynės, kurias žaidinamie, mes realiai turim laimėti. Nes dabar toks čempionatas LKL, negalima taškų mėtyti. Manau, buvo daug klaidų, labai daug klaidų. Ir taktinių, ir taip, ir kažkas sužaidė, bet visumoje taip kaip nusiramini, pagalvoji, nu, kad žmonės tikrai kojomės, ypač antrą pusę matėm, kad ten nu, vienas tik tai pavyzdys, kad Gesevičius atkovojo 9 kamuolius, aš manau, kad čia jų karjeros rekordas, 9 kamuoliai. Tai va, tai suprantat, visumoje, kas į akis krenta, tai kad mes tritaškius metam geriau negu dvitaškius. Tai va, šitas dalykas, aš manau, ne, tai čia neblogai, bet aš manau, turėtum dvitaškius tikrai, mes šiandien metėm turėtum tikrai truputį, kaip sakant, geresnių procentų mest. Matėm kokios, ypač pirmą pusę, nu, kiek buvo tokių iš visai iš pokrepšių pramestų, tokių atrodo lengvų taškų. Ir užtat aš manau, nesakau, kad mes lengviau galėjom laimėti, bet aš manau, kad būtų kažkiek lengviau, jeigu mes būtum susimetę, nes mes gal būtum perėmę iniciatyvą, viską, visos rungtynės gavo tokios nervingos, bet tikrai ačiū vyram, tikrai sužaidė gerai, tikrai viskas ten kažkur yra kažkokių nesusigalbėjimų, piktumų, bet čia lieka rungtynių metu ir po rungtynių mes, kaip sakant, tą dalyką uždarom. Aš manau, emocijos yra emocijos. Taip kad džiaugiuosi, kad laimėjom. Jeigu bus klausimų, galiu atsakyti. Aš manau, tie tritaškai buvo labai svarbus, bet suprantat, kas keisčiausia, kad mes iš žaidimo, kai žaidėm, jis 2 tritaškius metė iš vis laisvas. Mes tada darėm derinius ir jis kaip pagal planą. O tie 2 tritaškai, kurie buvo tokie, kaip sakot, lemiami, tai jie buvo tokie, žinot, jis labai sunku metė, tai vat sakau kartais taip, nu išeina kaip, bet aš manau, jis yra snaiperis ir jeigu jam yra galimybė, jis turi mest. Aš ten vieną momentą pasakiau, jis kad labai iš toli metė, bet man gal iš 8 metrų nereikia, bet nu, jis yra žmogus, kuris matot ir šiandien tą parodė, jis įmetė tuos lemiamus taškus mus ir patraukė. Pagrindinis galvos klausimas turbūt buvo Čepkalis. Jo. Matot, kažkaip ypač pirmą pusę. Ypač pirmą pusę, kai jis ten žaidėm vieną gynybos tokią sistemą ir labai jam daug buvo erdvės. Ir esmė tada, nu, antrą pusę ten buvo visokių dalykų, bet, nu, ką padarys, jis, man atrodo, antrą pusę tik tai 8 taškelius pelnė per pirmą, ten visus tos taškus susipėmė. Tai va, tai reikalinga pergalė namie, manau, su to pergalė ateis. Pasitikėjimas dar didesnis, nes sakau, visa ta komanda yra nauja. Ir kai mes žaidžiam kiekvienas rungtynės, matosi, mes atrodo ir per treniruotės daug deriniam, dėmesio skiriam, bet nu ateina varžybos, mes tikrai kažkaip, manau, kad ateis gal su laiku tas visas dalykas. Du arėjams, o tritaškai išėjus, kaip nutankai, čia nuorodą papuždėjo, ar tas svarbių metų gali? Mes faktiškai ir prieš tai darėm an jo tą derinį. Bet vėl tas pas iš to derinio neišėjo, o paskui ten taip. Bet visumoje tikrai sužaidė labai, manau, labai geras rungtynės. Aš manau, jau kokie apie 30 naudingų bus naudingumo koeficientas. Įmetais, jis apskritai yra, gal ten, matot, kai, ai, jūs apie Austiną? Apie Austiną. Tu, apie Austiną aš tvarau. Nu, ir tas gerai sužaidė. Ne. Suprantat, Austinas išėjo, aš manau, paėmė, manau, šiandien jis buvo nusipelnęs žaist daugiau minučių. Nes jeigu tai paėmų, šiandien truputį sirguliavo Lukauskis ir manau, jam tos rungtynės truputį buvo, aš kažkaip jis nieko man nesakė, bet aš manau, galėjau tikrai jam daugiau, aš apie, ne tą, apie Maiką aš nekėjau, tai žinot, po rungtynių gali ir suklysti. Manau, šiandien neturėjau galimybės, nors sakau, nebuvo, kad ir broliai gerai žaidė, bet ta įtampa visur buvo ir tas patyrimas visok, žinot, vis tiek žmogus kiek, aš nenorėjau jai mesti į ugnį, paprasčiausia, nes jeigu padarytų vieną antrą klaidą, jau, nu, kaip sakant, užrėktum, pasakytum, aš bijau jį, kaip sakant, išleisti ir kad jis padarytų kažkokią lemiamą klaidą, va taip pasakysiu.
Aš manau, kad jis geriau šitas rungtynės pasidėjo, dar turėsim laiko, dar tų derinių, nes jam daug reikia ko mokytis. Kai laimėjom, viskas gerai, būtum pralaimėję, būtum užklausę šitą klausimą, būčiau pasakęs taip, reikėjo pabandyti. Skaudžiai pralaimėjom, tikrai, nes atrodė jau plius 3 gale ir tie du Gecevičiaus tritaškiai kažkas tai iš tokio, nu, žinojom, ką jis daro, svarbiausia, iš fantastikos srities vienas nuo 10 metrų, kitas griūdamas, nematant krepšį. Šiek tiek laimės apturėjo prieniškiai, bet vis tiek jau reikia pasveikinti, jie dirbo tikrai, manau, gražios rungtynės, tiek žiūrovam, vėl kaip visą treneriam nervų, virgi šlapės, aš šlapės po rungtynių. Taškas į tašką, tos rungtynės niekaip negalėdavom pabėgti pirmoj pusėj, visiškai kvailistės darėm, absoliučiai nenaudojom savo pražangų limito. Nu, Šarūnas Jasikevičius, baras ant savų nesureguliuoja. Mes liktai vienas rungtynės geriau, šiandien vėl prastai labai tą kontroliavom, tuos bonusus. Bet aišku, 22 asistai nėra blogai. Tokių gerų dalykų, aišku, matėsi. Nu, tas, sakykim, gale ta situacija su Gecevičium labai skaudėjo tie metimai. Bet aš matau pozityvą į ateitį, sakykim, tai tikrai vėlgi ta komanda mūsų klijuojasi, žiūrim kas, kaip, kur. Aišku, trūksa Kenny Gainso, be jokios abejonės. Truko jo indėlio įėjimo, nes du jo įėjimai buvo absoliučiai minusiniai žemyn komanda, nes jis dar nejaučia ir jokių būdų dar taip greit matyti neišaus jo dieną. Tai taip, čia rotacijoje galbūt sunkiau buvo. Jau liktai ir pavargo prienai, liktai mes jau seniai primušam, bet su tais tritaškais jie gyvuoja, nieko nepadarysi. Tikrai, nu, komanda 4 iš Lietuvos rinktinės žmonės dalinasi kamuoliu super, vaikšto ir jie meta tuos tritaškus, nieko jau ten daug, per daug kažko tai stebuklingo nežaidžia. Bet šiandien užtaikėm, aišku, Angecevičiaus neįtikėtinų 2 tritaškų paskutinę minutę. Nors prieš tai gynėmėms liktai laikėm, jis ten buvo metęs berods tik tai kiek ten 3 tritaškėlius, o galo tuos labai lemiamus. Tai turbūt vat, kažkas panašiai. Aišku, baudas reikia pataikyti mums. Labai ten ir tyčia neužsidirboja, 2-0. Taip, ne truputėlį keista, tie žmonės, kur mūsų nu, tikrai pakankamai geri baudų metikai, prametė tokius, sakykime, per daug lengvus atidavėm taškus, kur vis tiek tai svarbu, prie lygaus rezultato tai svarbus dalykas. Ir, dirbsim, yra darbo, tikrai, kol kas nieko mes neišmėtėm, išvykoj, prienai, reikia įvertinti, kad stipri komanda, tikrai turi gerus žaidėjus, nu, bet šiandien buvom verti abi komandos. Na, jiem labiau pasisekė galia, taip galima net pasakyti. Kiek įtakos žaidimo eigai turėjo Vaidas Pukaičius? Aišku daug. Tai žmogus šiandien, jo, kaip sako, jo diena, jo rungtynės, nors abudu tritaškus per jį metė vis dėlto, bet aišku, trūko jo. Trūko labai tas išsibaudavimas, nu, truputį erzina. Truputį reikia žinoti, kad broliai tamposi, šiaip flopina, toks geras žodis yra. Tai reiktų žinoti mūsų vyram, kurie dirbo ir kažkaip tai. Šiaip viskas gerai, kas link teisėjų, geras darbas buvo, jokių problemų, bet tie niuansai tikrai buvo nepadaryti gerai, nepastebėti. Mes identiškose situacijose mes negaudavom pražangų, jie gaudavo. Taip, toks gavosi truputėlį, nu. Bet, sakau, neturiu didelio priekaišto jiem, bet tikrai reikėtų žinoti individualiai žaidėjus labiau, taip norėtųsi į ateitį. Prie tikrai gero šiandien teisėjimo, kad jie dar žinotų ir niuansus tokių žaidėjų. Nes tiesiog, nu, vyresni žaidėjai prienuje tiesiog, nu, ką jie kita gali, ten griuvinėja. ir tai normalu, tiesiog reikia tą žinoti. Mes truputį gale galbūt ir šiek tiek tos pametam tokias galvas, aišku,
aišku, tas stresiukas toks truputėlį paveikė žaidėjus tam tikromis situacijomis, bet negaliu pasakyti, buvo gražių, gerų metimų, tiesiog nu, mes nepataikėm. Ten, sakykime, nu, pakankamai neblogai žaista situacija, ten, nu, kad ir Tomo metimai Dimšos ir, nu ką, sakykime, mes neįmetėm laisvi, mum įmetė stebuklingus du tritaškus, krepšinis tuo ir žavus yra, kad reikia pataikyti tą raudoną skylę. Taip pat šiandien mum truputėlį mes neįmetėm visiškai kitokios rungtynės, nei mes pralaimėjom su Panežiu, sakykim, su Panežiu, tai atidavėm tas rungtynės. Šiandien Pirėnai, nu, tokį pasiėmė laimės paukštį, tik tai su tam dviejais tritaškais reikia pasveikinti juos, įmetė ir laimė pelnytai.